Užsakymo užbaigimo procesas elektroninėje parduotuvėje yra viena iš jautriausių vietų. Ji turi būti atlikta taip, kad klientui nekiltų jokių klausimų arba jokių nepatogumų. Juolab jo neturi trukdyti jokia informacija ar vaizdai, kurie atitrauktų dėmesį nuo pagrindinio tikslo, nuo prašvilpimo, apmokėjimo, užsakymo užbaigimo autostrada. Štai kad ir reklamos, kurias jūs galite pamatyti užsakymo pabaigimo procese. Jos gali atitraukti dėmesį, paskatinti, pasidomėti ir konkurentų pasiūlymais. Tuomet krepšelis yra paliekamas elektroninėje parduotuvėje, o klientas išeina pasidomėti konkurentų siūlymu. Kaip turėtų būti optimizuotas elektroninės parduotuvės užsakymų užbaigimo procesas, pašnekėsiu rugsėjo 2 dienos web seminaro laidoje 9:30. Iki pasimatymo.